Eurodesk. Tai tinklas, kurio pagrindinis tikslas paskatino mane kurti šį podcastą. Tad šiandienos laidos pati labai laukiau, o koks tas tikslas? Išgirsti epizodo metu. Šį kartą kalbosiu su 20-mete jaunimo informacinių paslaugų vadove Silvija Tilksnyte, kuri nuo pat paauglystės padėdavo savo bendramžiams žinoti viską. Labas, Silvija. Labas. Seniai nesimatėm kažkur nuo vasaros antros vidurio. Papasakok, kokį didžiausią nuotykį patyrei antroj pusėj vasaros? O, koks netikėtas klausimas iš tikrųjų. Dabar bandau prisiminti. Šiaip pirmoji galvo šovusi mintis, tai buvo turbūt savaitgalis pas mamą ir tėtį sodyboj kaime. Dėl to, kad aš tiesiog gyvenu Vilniuje ir kai turiu progą grįžtu vasaros savaitgaliais pabūti į sodybą, tai man tiesiog vat, turbūt savaitgaliai tos rugpjūčio mėnesio labiausiai yra įsiminę, kai dar buvo visai geras oras, galėjau pasimauti žere, pagulėti su knyga ir nieko daugiau neveikti. Tai jo, tie vasaros gražiai savaitgaliai sodyboj. Turbūt. O, tokia gamtos vaikas vos nesi. Taip. Man visada yra įdomu sužinoti, ką jau savarankiškai gyventi pradėjęs žmogus veikia savo paauglystės metais, tad kągi tu veikiai, kai lankiai mokyklą. Aš veikiau iš tikrųjų tai labai daug visuomeniniai veikloj, nes viskas prasidėjo nuo to, kad šiaip aš kai buvau paauglystė, tai man buvo toks pirmasis etapas, kad aš pradėjau save identifikuoti su lengvąja atletika, tai aš lankiau galbūt 3 metus lengvąją atletiką, bėgdavau krosus, dalyvaudavau varžybose, buvau jau šiek tiek prie profesionalesnių tų, kur ten bėgioji, nežinau, Lietuvos čempionatuose bėgi, ten važinėjai kiekvieną savaitę kokias nors varžybas. Ir tada pasibaigė mano sporto periodas ir prasidėjo ta antra Silvija, visuomenininkė Silvija, kai aš jau... Čia ties kuriom amžiui? Panašiai 9 klasė. Ir tada aš jau, kai perėjau į gimnaziją, tiesiog 9 klasė jau ta sportas kažkur liko antriniam plane ir atsidavė labiau visuomeniniai veiklai, tai prisijungiau prie Lietuvos moksleivių sąjungos, Utenos skyriaus, tada sekė apskritasis stalas, tuomet žutė jaunimo politikos laipteliai prasidėjo mano gyvenime, aš susigūrėjau tiesiog jaunimo organizacijas, į mokinių savivaldą ir panašiai, tai labai daug turėjau užklasinės veiklos visą laiką, nes man vienos mokyklos niekada neužtekdavo. Aš aktyviai šiaip stengdavausi dalyvauti visą laiką pamokose, tai man kažkaip grįžus po pamokų aš nelabai turėdavau ką veikti. Man būtinai reikėjo kažką veikti, tai iš pat pradžių paauglystės pradžioje buvo atsidavusi sportui, paskui visuomeniniai veiklai. Tai taip perėjau per visus laiptelius turbūt. Aha, bet taip jau... Nuo mažens aktyvus vaikas norėjau būti. Jo, bet kaip man sakydavo mama, kad aš esu keistas vaikas, nes kiti vaikai būdavo, kur ten pradeda juos leisti nuo 7 metų, nežinau, į muzikos mokyklą, ir jie, kai baigė mokyklą, jie pabaigė ir muzikos mokyklą, tai aš nebuvau tas vaikas, nes aš visko norėjau išbandyti ir aš keičiau tiesiog tuos burelius, tą užklasinę veiklą, tai aš šiek tiek mėčiausi savo gyvenimo etapuose, bet paskui kažkaip va taip... Nu, žodžiu, kas 4 metus, nes kaip mokiausi pradiniai, pavyzdžiui, mokykloje, tai aš čia eidavau į dailės būrelį, kur šiaip atrodo dabar ką, aš net piešti nemoku, bet va tuo metu man atrodė, kad aš ten jau laimėdavau kelis konkursus dailės ten ir va čia aš jau mokau. Tai jau viskas būsi menininkė. Jo, būsiu menininkė, paskui būsiu sportininkė, paskui būsiu visuomenininkė, aktyvi pilietė. Aha, bet tai, o ką... Dar norėjai veikti, kai buvai, ta prasme, kai buvai vaikas, ką svajojai, kas būsi užaugęs. Kai išklausdavo šitą klausimą, aš iš karto turėdavau atsakymą, kad būsiu veterinarė ir gydysiu gyvūnėlius, arba paskui šitą tiesiog poziciją, sakykime, taip... Šitą nuomonę pasikeitė pro gimnazijoje panašiai, einant į gimnaziją, kai reikėjo, jo, kai perdiniau į gimnaziją, tada galvojau, kad gal ir nebūsiu veterinarė, bet tada tikrai kažką studijuosiu su medicina ir eisiu link tos ryties, nes man sekdavo su biologija, man labai įdomu buvo biologija, tada dar prasidėjo chemija, ten gal 8 klasė, tai ta chemija buvo mano didžiausia aistra ir žodžiu, vat, jo, aš sakiau, kad aš būsiu arba veterinarė, arba medikė, ir tam ateityje chirurgė, tai žodžiu, mane traukia labai medicinos rytis visą. Na, bet
kaip dabar pati žinau, keliai tavo gyvenimą nuvedė visai priešingą pusę. Ir būtent dėl šios temas mes susirinkom pasikalbėti ir tai yra Eurodesk. Puikiai atsimenu per savanorių mokymus, kadangi esu Eurodesk savanorė. Viena iš pirmųjų užduočių tai buvo susipažinimas su Eurodesk istorija. Ir viena iš istorijos detalių buvo McDonald's. Kas jis toks ir kaip susikūrė Eurodesk tinklas? Taip, tai jo, Eurodesk sumaišė mano gyvenime visas kortas ir planus. Kas tas McDonald's Eurodesko kontekste, tai kai jis pradėjo kurtis Eurodesko tinklą užuomazgos Europoje, toksai škotas jaunimo darbuotojas pasakė, kad turėtų atsirasti kažkoks tinklas jauniems žmonėms, kuris teikia informaciją McDonald'o principu. Tai yra, kad nepaisant kokioje valstybėje tu esi, tu gauni tokią pačią paslaugą, tai taip turėtų būti su jaunimo informavimu apie mobilumą ar galimybės, ar ne, apie Europos Sąjungos teikiamas galimybės, kad tu nepaisant kurioje valstybėje esi, na, kaip McDonald'e gauni tokį patį mėsainį, surainį ar kas tai bebūtų, lygiai taip pat tu nepaisant to, ar esi Lietuvoje, ar Austrijoje, ar Italijoje, turi gauti atsakymą į tą patį klausimą vienodą. Ne, tai kad tose Europos Sąjungos valstybėse informacija būtų vienoda. Ir atsakymai būtų teisingi vienodai ir nepaisant to, koks tu jaunas žmogus esi, kokia tavo pilietybė ir panašiai. Okay. Šiaip iš tikrųjų faktą buvau pamiršus. Pamiršus. Kažkaip galvojau, kad žmogaus pavardė buvo McDonald's. Ne, McDonald'o principas ten yra paimtas jo. O kaip Lietuvoje atsirado Eurodeskas ir kaip sekasi gyvuoti šiam tinklui mūsų šalyje? Taip, tai gal reikėtų pasakyti, tas Eurodeskas yra toks informacinis tinklas, veikiantis dabar jau 36 valstybėse Europoje, kai kurios iš tų valstybių net nepriklauso Europos Sąjungai, tai mums svarbiausia žemėlapis yra, jo tas skaičius didesnis dėl to yra. Ir viskas pradėjo vykti, aišku, kai Lietuva įstojo Europos Sąjungą. Tai 2004 metais Lietuvos jaunimo organizacijų taryba, kurioje aš ir darbuojasi, tiesiog pasakė, kad mes norim šito tinklo Lietuvoje. Ir tapti jo dalimi Lietuvoje ir koordinuoti visą šitą programą, tinklą Lietuvoje, būti atstovais ir dirbti su jaunais žmonėmis, juos informuojant apie tam tikrus klausimus ir tam tikras galimybės. Tai 2004 metai Lietuvos jaunimo organizacijų taryba tampa nacionaliniu koordinatoriumi ir pradeda įgyvendinti Eurodesk programą Lietuvoje. O kuom naudingas Eurodeskas jaunam žmogui? Labai išsamu šiaip atsakymas galėtų būti šitą klausimą. Taip, tai pirmiausia, tai manau apskritai informacijos prasme, ne? Kad aš labai mėgstu sakyti, kad viskas prasideda iš nežinojimo. Mes kalbam apie mobilumą ir ten yra daugybė programų, ar ne, ne tik Europoje, bet ir už Europos ribų, pavyzdžiui, Ameriką, kai tu gali išvažiuoti ir ten stažuotis, praktikuotis, mokytis visiškai nemokamai. Ir da, mokiniai kartais, pavyzdžiui, mes einame į mokyklą, sako, kur jūs buvot anksčiau? Ir aš lygiai taip pat asmeniškai jaučiausi, nes galvoju, kur aš buvau anksčiau, kad nežinau tokių pasiūlymų, tokių programų, organizacijų. Ir tiesiog viskas prasideda turbūt nuo to, kad, kaip ir minėjau, Eurodeskas yra tokia labai puiki platforma atrasti tą informaciją apie egzistuojančias galimybes. Ir kai žmonės sužino bent jau jų vardą tos organizacijos, kaip jinai vadinasi, ką jinai siūla, tada tomis galimybėmis ir pasinaudoja. Nes iš tikrųjų dabar, 21 amžiuje, organizacijų jauniems žmonėms siūlantiems, pavyzdžiui, savo narystę, nežinau, darbo galimybės ir panašiai, yra be proto daug. Ir kartais tie jauni žmonės visok tome informacijos raute pasimeta, ar ne, turbūt kartais sunku atskirti, kur yra tikra informacija, kur yra tokia teisinga, ar ne, nes pavyzdžiui, dabar fake news, tas pasaulis tobulėja, tai lygiai taip pat ta prasme plečiasi ir, sakykime, kalbant apie jaunimo mainus tos pačius, ar ne, mes gaunam kartais klausimų, kad žiūrėkit, pervedžiau dalyvio mokestį į tokią ir tokią sąskaitą, bet paskui dingo ar tas mainų pasiūlymas ir ten pasirodo tokia organizacija neegzistuojanti. Tai vat to šioje vietoje ateina Eurodesk atstovai, kurie padeda šiek tiek susigaudyti ir sudėlioja viską
viską lentynėlis ir sako, žiūrėkit, čia yra tokia tokia organizacija, kuri tikrai tą veiklą vykdo ir tavęs niekas neapgaus ir tu ten išvažiuosi tuos jaunimo mainus. Tai lygiai taip pat mes esam tarsi toksai tarpininkas tarp jauno žmogaus ir jau veikiančių organizacijų, institucijų, kurie siūlo tam tikras galimybes tiems jauniems žmonėms. Ir dar vienas, kas labai svarbu jaunam žmogui, tai kaip ir minėjau, daug informacijos yra, bet jinai kartais, kaip aš sakau, būna pateikta jaunam žmogui labai neseksi arba nesuprantama kalba, labai oficialia kalba, nes, nežinau, daugelį nemokamų galimybių turbūt siūlo tos oficialios institucijos, įstaigos, ambasados, pavyzdžiui. Ir jie galbūt nėra kompetentingi labai gerai išmanyti, kaip jaunam žmogui iškomunikuoti tą programą. Tai tada tokie vat, atstovai kreipiasi pas mus į Eurodesk ir sako, padėkit mums iškomunikuoti jauno žmogaus kalbą apie šitą galimybę, kad jie pasinaudotų, nes čia visiškai nemokamai gali išvažiuoti į Ameriką metams pasimokyti ir ten, nežinau, pasavanoriauti kitoje valstybėje, kas atrodo šiaip jau ranka pasiekimo, bet jaunas žmogus tiesiog nežino apie tai ir dėl to nepasinaudoja tą galimybę. Tai toks vertimas į jauno žmogus kalbą yra tas Eurodeskas, tinklaveika labai didelė ir turbūt, kad informacijos supaprastinimas, ar ne, kad jaunas žmogus ją apskritai atrastų kažkokį būdą. Tai jeigu jaunam žmogui norisi kažką veikti gyvenime, reikia pradėti. Geras pastebėjimas, labai džiaugtumės, jeigu tai būtų. Čia yra mūsų sėkimybė, iš tikrųjų, dirbančių toje srityje, mano kaip vadovės, kad jaunas žmogus pirmiausia sužinotų apie Eurodeską ir tada atkreipiusi į mus, į mūsų atstovus ir mes nubražytume jam žemėlapį, ar ne, ką jis gali vykti ir kokių pasiūlymų jis turi. Nes kartais, ką svarbu paminėti, kad, kaip ir minėjau, tų galimybių yra tikrai daug. Ir jas reikia atsirinkti pagal savo poreikius. Nežinau, nešokti į tą traukinį, kuris važiuoja pirmą kartą, tai atrodo, kad čia vat jau, nežinau, savanorystė, nu, labai populiari tema pas mus. Ir sako, man pasiūlė kažkas organizacija, tai būtinai aš ją noriu savanoriauti. Bet yra daugelis kitų organizacijų, kurios galbūt tau bus net priimtinesnės, įdomesnės. Tiesiog mes esam tie, kurie padeda nubražyti tą žemėlapį, kaip minėjau, ir pasakom, kad yra daug kitų alternatyvų. Ne vienas kažkoks pasiūlymas konkretus, bet yra daug be kitų. Tai mūsų toks principas nekišti savo kažkokios nuomonės ir prekės, bet papasakoti jaunam žmogui apskritai apie visas egzistuojančias galimybės toje srityje. O tai kur jaunam žmogui rasti visą šią informaciją? Taip, tai Eurodeskas informacija teikia keliais būdais. Tai vienas iš jų yra turbūt pats populiariausias žinau viską portalas, www.žinauviska.lt. Tai ten yra mūsų administruojamas portalas, į kurį mes kiekvieną dieną keliame tam tikras naujienas, pavyzdžiui, ten apie mokymo kursus, apie galbūt praktikos pasiūlymus ir panašiai. Ir ten yra duomenų bazė tiesiog, kurioje irgi jauni žmonės pagal savo poreikius, savo interesus gali atsirinkti jiems įdomiausius pasiūlymus, tai mes stengiamės sisteminti ir juos sutelkti tokią vieną didelę duomenų bazę pagal tam tikras rytis. Tai tos rytis yra kaip savanorystė, tarptautinė savanorystė, stažuotės, mokymas ir panašiai. Tai viską galite rasti mūsų portale. Ir kitas kanalas, tai yra ir turbūt toks labai svarbus, ne tik nuotoliniu būdu informuoti tą jauną žmogų, bet būti pasiekiamais čia ir dabar gyvai. Tai mes dirbam su savanoriais, va tokiais kaip Fausta, kurie yra skirtingose savivaldybėse ir regioniniais partneriais. Tai tie regioniniai partneriai yra įvairios organizacijos, kaip pavyzdžiui bibliotekos, atviri jaunimo centrai, erdvės, kažkokios tai viešusios įstaigos, kuriuose dirba mūsų apmokyti darbuotojai ir žino, kaip tam jaunam žmogui perteikti informaciją. Tai kartais norisi, nežinau, pasikonsultuoti gyvai, akis į akį. Tai va tuo metu atsiranda tas gyvas bendravimas su mūsų apmokyti savanoriais arba darbuotojais ir jų žemėlapį, kur jie yra įsidėstę, kas jie tokie per žmonės yra, taip pat galima rasti mūsų žinau viską portale. Jo, ir dar visai neseniai skaičiavau, kiek yra regioninių partnerių, tai apie 30, neskaičiuojant 30 būstinės. Ir tai irgi galima tą visą sąrašą galima rasti žinau viską.lt. Taip, prie skilties kontaktai ir tenai galite pasirinkti savo savivaldybę, tiesiog pasižiūrėti, kokia organizacija yra, nežinau, kaip kam patogiau galima nueiti, tiesiog galima parašyti el paštu, galima per Facebooką arba telefonu pasiskambinti kažko pasitikslinti, jeigu norisi to gyvo bendravimo. Bet šiaip visą laiką, jeigu kažką jauni žmonės randa, ne tik jauni žmonės, tėvai, su jaunimu dirbantys žmonės randa
portale ir nori pasitikslinti, sakykim, dėl naujienos kažkokios mūsų turiu klausimą, nori pasidomėti, tai visą laiką galima rašyti į klausk skiltį. Tai pas mus portale yra tokia klausk skiltis tik atsidarius portalą. Jo, tokiame juodame fone kol kas jo. Tai tenai galima tiesiog palikti klausimą, parašyti ir mes per 3 darbo dienas atsakome tiesiog tuo elpaštu, kuris buvo nurodytas toje užklausoje. Ir garantuoju atsakymas, kai yra kokybiškas. Taip, mes kartais juokiamės, kad parašom tokį milžinišką tapetą ir bijom, kad ir tai išgazdins jauną žmogų, bet mes tengiamės, kaip ir minėjau, pateikti visas alternatyvas, visus alternatyvius pasiūlymus, tai kartais tie atsakymai, kai jauni žmonės labai mėgsta formuoti, noriu savanoriauti, ką pasiūlys. Tai mums pirmiausia reikia padėti jam nuspręsti, kur jis nori savanoriauti, kokia ar Lietuvoje savanorystė domina, ar tarptautinė, panašiai. Nors pati esu radęs savanorė, savo nuožiūro pasakyk, koks žmogus turėtų išbandyti save šioje savanorystėje, Eurodesk. Būtent būti Eurodesko savanorė. Taip. Manau, kad to profilio nėra, nes pas mus profiliai savanorių yra labai labai įvairūs. Yra tie, kurie turbūt ateina visiškai savo naudos siekdami, nes kitus tiesiog aš ir pati galiu savęs pasakyti savo patirties, kad kai pradėjau dirbti ir domėti šitas ir šituo tinklu, aš pati labai daug sužinojau iš esmės, ne? Nu, nes tu gilinėsi turi tarsi atsakomybę imti, kad kitam perduoti tam tikrą informaciją, tai turi pats jos ieškai, ar ne? Ir noriu užsitikrinti, kad tikrai žinai pačią naujausią, aktualiausią informaciją, ten sakykim, apie tam tikras galimybes ir programas. Ir taip pat savanoriai, kai kurie gal ateina iš tokio savo naudos siekimo, kai kurie yra tie, kurie ateina visiškai aktyvus ir sako, kad aš esu norintis žmogus perduoti savo bendraamžiams informaciją tiesiog, nes pats žinau jos daug, tai tiesiog jaučiasi gal šiek tiek kažkuo daugiau žinantis ir nori savo žiniomis pasidalinti su kitais. O kiti turbūt ateina iš visiškai nežinojimo, kur eina ir ieško tiesiog kažką paveikti, kažkokios laisvalaikio žimtumo priemonės. Tai iš tikrųjų tie profiliai yra labai labai skirtingi mūsų savanorių ir mes jau kažkaip nebribojam, neapibrėžim. Ir visą laiką atrenkam, aišku, atsižvelgus į motivaciją ir to... Nes kartais gali būti ir tokia motivacija, nieko nežinau, bet noriu sužinoti ir mums taip atrodo, aha, bet jį reikia paimti šitą žmogų savanoriauti, nes paskui pamatysim, kaip jis užauga į tą, kuris dar informuoja ir kitus savo bendramžius. Tai vat taip pat atsirinkinėjom po bendravę, šiek tiek pasižiūrėję, ką tie jauni žmonės rašo, ką galvoja apie save ir kaip įsivaizduoja savo ateitį. O tai kaip galima tapti savanoriu? Nes tikrai nežinau. Taip, tai savanoriu galima tapti irgi keliais būdais. Tai šiaip mes visą laiką bent porą kartų per metus skelbiam open callus, kas vadinamas atviras atrankas, tai tuos skelbimus galima rasti, žinau, viską portale arba Eurodesk Lietuvoje Facebook'e, kai mes tik pasidalinam. Tai panašiai turim 2 metus tos tokius viešus kvietimus. Bet žinoma, visą laiką egzistuoja galimybė tiesiog parašyti arba mūsų regioniniam partneriam, kuris veikia artimiausiai savivaldybėje, arba mums, mano kolegijai, kuri dirba būtent su savanoriais, ir sakyti, kad žiūrėkite, labai susidomėjau jūsų organizaciją, norėčiau išbandyti savanorystę čia. Mes tiesiog pasikalbam su tuo individualiai žmogumi ir taip prasideda ta savanorystė, jeigu tenkina tiek mus, tiek tą jauną žmogų norinti savanoriauti. O kas atsiveria, kokios galimybės atsiveria savanoriui? Labai keistas jausmas, nes Faustą turėtų apie tai turbūt pasakoti. Bet mes bent jau einame link to, kad savanoriai galėtų visų pirma, tai kaip ir minėjau patys, kiek įmanoma daugiau sužinoti ir atrasti būdų, kaip pažinti tą pasaulį. Ir iš kitos pusės, tai turbūt, kad apskritai valdyti informaciją, gebėti ją atrasti yra pakankamai geras kompetencijos ugdymas. Tai mes labai stengiame dirbti su tam tikromis kompetencijomis, turim tokią atvirųjų skaitmeninių ženklelių sistemą Open Badge įsivedę ir siūlom, kad žmonės tie savanoriaujantys pas mus tinkle, kadangi yra skirtingų savivaldybių, mums sunku su jais gyvai visą laiką susitikti, tai mes stengiamės palaikyti tą savanorystę ir tą pulsą, kaip aš sakau, tiesiog nuotoliniu būdu naudojant tos open badges, tai jie gali bet kada prisijungti, atlikti tam tikras užduotis, kurias mes paskui įvertiname, pateikiame komentarus ir jie renka taip ženklelius, tai iš esmės esame įsiskyrę keletą kompetencijų.
kurios yra svarbios mūsų savanoriai, tai pavyzdžiui, medijų informacinio raštingumo, kas tai per dalykas, bendravimo ar ne, kalbėjimo įgūdžiai reikalingi, tas, ne, tada pavyzdžiui, informacijos tos atrankos ir panašiai, panašiai. Tai tų kompetencijų šiaip yra ugdymas vienas iš svarbesnių ir kitas momentas, tai aišku, turbūt yra, kad mes prisidam prie to tokio aktyvaus jauno žmogaus, ar ne, nebūtinai aktyvus, bet sakykim, kad jaunas žmogus tiesiog atrastų savo dominančią sritį gyvenime, nes kartais būna, kad jie tampa savanoriais ir paskui pamato, kad vat, egzistuoja kažkokia programa ir sako, aš noriu išvykti į tą programą pats ir turim dabar jau nemažai savanorių, kurie yra patys išbandę labai daug mobilumo galimybių, tai mes tada juos žiūrim kaip į tokius, prašom, kad jie ar painfluencintų mus Instagram'e, tenai pasidalintų savo patirtimis, tai tas augimas, bent jau užmano, kaip darbuotojas pusės, tai matosi ant savanorių, nes jie jau tampa šiek tiek drąsesni visų pirma, galbūt dalindam patys ieško informacijos ir paskui dalinasi su kitais, tai taip ir ateinu toksai drąsos jausmas. Jo, užsiminė apie skaitmeninius ženklelius, to prasme, man toks savanorysės tipas labai neįprastas, labai modernus ir aš juo labai džiaugiuosi, nes būtent yra parodytos kompetencijos, kur mums galima tobulėti. Ir kaip, man labai įdomu, kaip atsirado šitas, šita visa sistema. Tai Open Badge sistema įgyvendina tokia organizacija iš esmės, tai jie tiesiog sukūrė tokį kaip įrankį Open Badge, tai aš jeigu nesumeluosiu, tai pradėjo Mozilla apskritai daryti, kaip, nu, kaip naršyklė, kaip organizacija didelė siūlyti įvertinti savo kompetencijas nuotoliniu būdu, tai reiškia, kai kada mes esame įpratę, ar ne, visuomenininkai dalyvauju renginį, pavyzdžiui, turiu gauti popierinį sertifikatą. Yeah. Nu, bet, nu, šiandieniniam pasauliu popierinis sertifikatas jau yra bet trendy thing ir man atrodo dėl to, kad turi popierių naudoja ir dažus čia naudoja ir kur aš įdėsiu tą popierinį sertifikatą, neįsigiu pas darbdavį ir nepadėsiu ant stalo milijono tų popierių. Tai mes tiesiog, vat, nusprendė naudoti tą platformą sukurtę Open Badge atvirųjų ženklelių ir tiesiog sukūrėme visą programą, kaip jinai turėtų atrodyti, išskyrėme tam tikras kompetencijas, sukūrėme užduotis, kaip jos turėtų būti įvertinamos, tai aišku, čia buvo didelis komandos mūsų darbas, viską sustyguoti, sudėlioti, kaip čia kas turėtų eiti, kokia užduotis pirmiau eiti, kad tas savanoris įprastų, pavyzdžiui, pateiksiu pavyzdį visiškai. Pirmiausia, mes savanorio kviečiam, tarkim, pagalvoti apskritai, kaip turi atrodyti tavo svajonių renginys. Paskui jau, kai jis įgyvendina šitą užduotį, gauna pirmo lygio ženklelį, antro lygio ženklelį gauti reikalinga, pavyzdžiui, sukurti veiklos planą, kaip aš tai realiai įgyvendinsiu. Ir tai jau trečio lygio ženklelis prašo tiesiog atsiųsti nuotrauką iš to renginio, kurį tu suplanavai. Tai iš esmės taip pat, ar ne, kaip žingsnelis po žingsnelio pasiekti savo tam tikrus pasiekimus, tai tie ženkleliai puikiai padeda tai įvertinti ir kas yra dar labai faina, kad tuo ženklelius Open Badge'u galima susidėti, kiekvienas savanoris gali pats pasirinkti, pavyzdžiui, galbūt jis darbinsis kada nors ateityje ir ieškos praktikos srityje, tam sakykime, nežinau, viešinimo PR'o kažkokioje agentūroje, tai jis galės įsimti tuos ženklelius, kurie jiems atrodys svarbiausi ir ten bus parodymas, kad jis atliko tokias ir tokias užduotis, jis moka naudotis tam tikrą programą ar panašiai, panašiai. Tai tuos ženklelius skaitmeniniai ir vietos jo paprasta lengvai valdyti ir paskui, jeigu labai norisi, galima ir į sertifikatą tiesiog juos perversti ir išsiimti. Tiesiog tobulėjant šitą sistemą ir platformą atsirado tobulėjant turbūt technologijom ir kalbant apie tai, kad tas popierinis formatas jau nebėra labai geras dalykas, tai nusprendėm nuvoti iš kokią skaitmeninį įrankį. Tai Open Badge mums tai padėjo išspręsti. Ir dar, žinai, kartais pagalvoju, čia tiesiog pasvajojimui, kad galėtų tai pakeisti ugrimo sistemos vertinimą. Nes to prasme, tu gauni pažymį, bet kartais nežinai, už ką gauni pažymį. Tai, o ten, va, tiesiog nuostabus dalykas, konkrečiai įvykdai misiją, gauni ženklelį ir gali tą ženklelį po to ateity nešt darbdavį. Taip. Taip, arba pavyzdžiui, juo gali nedalintis Facebook'o poste, jeigu nori, nežinau, tai iš esmės tas yra smagu ir aš manau, kad aš turiu tokią viltį ir svajonę, kad kada nors tai galbūt yra ateis Lietuvos švietimo sistema, bet kadangi tai yra labai plati tema su daugybė problemų, trūkumų ir kuri gal kažkaip po truputį vis keičiasi, tai manau, kad kada nors
kuri, na, šiaip jau esu girdėjusi, kad Vilniuje, Vilniaus miesto savivaldybė yra mokyklų, kurios jau sutiko išsibandyti šitą sistemą, ne kaip su įvertinimais, bet, pavyzdžiui, už socialinių valandų užskaitimą. Ir tada juos tiesiog, kai tu kažkur atlieki savo norystę, ten kažkokį gerą įdarbelį, kaip aš sakau, tai gauni tą kažkokį ženklelį. Ne? Tai po truputį tos mokyklos, kurios šiuo metu tas projektas vykdomas yra Vilniuje. Ir, sakykime, ar ne, prasidės nuo Vilnius ir turbūt taip eis toliau ir galbūt užsikrės kiti Lietuvos miestai. Labai tikiuosi. Patiesi jaunimo informacinių paslaugų vadovė. Paprasčiau tariant, aš taip supaprasinau, kad Eurodesk Lietuvai vadovė. Ne, jaunimo informacinės paslaugas apima ne tik Eurodesk Lietuva programą, bet ir jaunimo informavimo konsultavimo plačiai prasme, tai dėl to tos pareigos man yra apskritai apie jaunimo informavimą susijusios, nes Eurodeskas apima tik mobilumo galimybės, ne, kas yra stažuotės praktikos savanorystė ar ne, ir yra dar kita dalis informacijos, kuri irgi yra aktuali jaunam žmogui, tai mes tai vadinam jaunimo informavimo konsultavimu, dėl to mano pareigos yra jaunimo informacinių paslaugų, mes tai vadinam bendrai jaunimo informacinių paslaugų. Aha. O koks kelias buvo iki šių pareigų tavo? Ar tai prasidėjo jau nuo mokyklos kažkas? Viskas jo, prasidėjo nuo to mano tarpsnio vat, paauglystės grįžtant, kai aš pradėjau savanoriauti visur. Ir aš supratau, kad mane tos veiklos visai domina, aš greitai perprantu, kaip ten veikti toje organizacijoje. Man patiko būti visą laiką aktyvė savanorė. Ir aš, nežinau, aktyviai lankydavau tos susirinkimus, norėjau kurti pati savo daug iniciatyvų, idėjų, projektų. Ir prisijungus tiesiog prie apskritojo stalo utenos, aš sužinau, kad yra tokia galimybė, kaip būti atsakingam žmogui už Eurodesk Lietuvos atstovybę Utenoje. Tai viskas nuo to prasidėjo, aš ten pradėjau savanoriauti, iš pat pradžių nieko nesupratau absoliučiai, nes man tiesiog sako, tu būsi atsakinga ten už tokį tašką bibliotekoje, kur ten tau kars nuo karto ateis moksleiviai paklausti kažko, tu atsakyk, bet iš esmės naudok, žinau, viską portalą. Ir viskas, man buvo keli žodžiai tiesiog tokia pasakyti. Paskui sako, tai gal į susitikimą ten nuvažiuok ir suprasi ten į mokymus, na. Nu, tai aš pradėjau nuo tos savanorystės tiesiog. Ir va taip va ten aš važinėjau tos mokymus, žiūrėjau ir paskui supratau, kad man labai įdomi ta jaunimo informavimo sritis ir kalbant bendrai apie mobilumo galimybes ir man didžiausias pasiekimas šiaip, kas buvo, kai aš pradėjau ten savanoriauti ir mano draugai šiaip kiti irgi visuomeninkai buvo, bet jie nesupras dabar, ką aš ten veikiu po tų pamokų toj bibliotekoje, kodėl aš ten žiūriu tą, žinau, viską portalą ir ką aš ten bandau padaryti organizuodama kažkokius Time to Move kampanijos renginius, bet paskui labai pasijautė, kai kažkada atsimenu, mano vienas geras draugas tiesiog sako, žiūrėk, Silvija, aš radau tokį pasiūlymą čionai, per žinau viską portalą, nes tu pasidalinai ant Facebook'o sienos ir ten buvo Baltijos Amerikos paramos fondas, tik laisvės mainų fondas, tik jie vadinasi BAFAS jo. Žodžiu, kur Amerikoje siūlo stažuotę 11-tokams, jo vasarą. Leadership Academy. Taip, taip. Matėjau Faustį perėjus pamokas. Ir žodžiu, ir jisai sako, ir kažkaip už tenos niekas niekada ten, aišku, nebuvo dalyvavęs, nes jau ten, tai čia ne Vilnius, Kaunas ir didėja miestai. Ir sako, bet aš nežinau, ką čia man daryti. Nu, mes pradėjom kartu žiūrėti tą naujieną, ten gilintis, kaip aplikuoti, kaip ten pildyti tą formą. Ir paskui tas draugas išvažiavo Ameriką, paskui aš pradėjau sakyti iš pat pradžių ten organizacijose veikiantiems žmonėms, kad žiūrėkit, davai važiuokit į mokymo kursus tarptautinius. Gal tada nuvažiuokit kas nors į jaunimo mainus. Ir mano tie draugai patys pradėjo važiuoti po jaunimo mainus, po mokymo kursus, į tą BAFą išvažiavo. Ten paskui kas nors į Work and Travel išvažiuoja, pabaigė. Ir kažkaip aš pradėjau jausti, kad mano labai labai artimam rate tie žmonės pradėjo pasinaudoti mobilumo galimybėm, kurios paskui sako, vienaip ar kitaip išgirdau iš Silvijos, arba radau, žinau, viską portale, ar ten Facebook'e kažkas pasidalina. Tai aš tada supratau, kad va, tai ir yra dėl ko aš noriu čia veikti. Ir paskui taip sekė toks kitas veiksmas didelis, kad supratau, kad Utenai jauniems žmonėms reikia daugiau negu kad tiesiog Eurodesk atstovybės ir mes norim kalbėti kitomis temomis. Tai tiesiog kreipiausi į jaunimo reikalų tarybą, vaikščiau tos posėdžius, su jaunimo reikalų koordinatore daug bendraudavau ir tiesiog įtikinau kartu su tais jaunais žmonėms, kurie kažką yra pasiėmę iš Eurodesko, kad reikia apskritai jaunimo informacijos centro atskirti. Yra kažkokios atskiros erdvės, kur galėtų klausyti žmonės ne tik kaip užpildyti paraišką ar ne jaunimo mainams, bet tuo pačiu pradėjo klausyti tokie klausimai. Pavyzdžiui, jeigu ką daryti, jeigu aš turiu psichologinių problemų, tiesiog
tiesiog nebūti namuose, nenori ir dėl to ieškau savanorystės. Tai kai ateina žmonės su tokiais klausimais, jis supranti, kad ta savanorystė turbūt yra tik tai jo noras įsigelbėti, ar ne, iš tos prastos situacijos namuose dėl psichologinių problemų turbūt ten šeimoje esančių. Ir tada vat, kažkaip turi ateiti kita struktūra įsijungti, tai jaunimo informavimas ir konsultavimas. Ir tai mes tiesiog savivaldybį paaiškinom, gavom palaikymą, finansinį palaikymą ir taip pasidarė Lietuvoje antras jaunimo informacijos centras tenai. Tai, žodžiu, dabar aš buvau 12-tokia, man atrodo, kai tas centras atsidarė ir tada jaučiausi, taip ir dabar jaučiuosi, kad yra toks mano beibis sukurtas, kaip sako, reikia iš savo gimtojo miesto įsikraustant kažką sukurti tą miestą, tai aš jaučiuosi, kad vat, prie jaunimo informacijos centro prisidėjau, tai jau tokį čeką užsidėjau, kad išsikeliu iš tos dienos, bet kažką ten palikau kitiems jauniems žmonėms ir jo, dabar ten dirbo darbuotoja nuostabi ir vat ir taip mane pamatė Lietuvos jaunimo organizacijų taryba, nacionalinis koordinatorius, kurie apskritai prižiūri tą visą Eurodesk Lietuva programą, kaip ir minėjau, koordinuoja visoje Lietuvoje ir jaunimo informavimo konsultavimo sistemą ir pasikvietė po 12 klasės, ne, dar 11 klasės ir kitko per vasaros atostogas mane pasikvietė atlikti stažuotę biure, kas man atrodė wow tenai. Tai aš vasaros vieną mėnesį tiesiog čia buvau Vilniuje, gyvenau pas giminės ir vaikščiojau ten į biurą, žiūrėjau, kaip ten viskas vyksta ir jau tiesiog po tos stažuotės aš atsimenu, man pasakė, kad na, po 12 klasės mes tavęs lauksime savo biure, savo komandoje, man tuometinė vadovė pasakė. Ir jo, taip aš ir planavau savo gyvenimą, kad baigsiu 12 klasių, krausiu į Vilnių, nestudijuosiu aš tas medicinos ir veterinarijos, tos į kažkokią socialinę sritį ir tada pradėsiu dirbti Lijoje. Tai vat, taip viskas ir atrodo. Tada dirbau regioninių reikalų koordinatorių, aš pat pradžiau tai būtent su savanoriais ir mūsų partneriais skirtingose savivaldybėse. Ir paskui tiesiog mūsų buvusi vadovė tapo Eurodesk apskritai viso tinklo prezidentė, kas irgi buvo labai didelis pasiekimas Lietuvai. Ir yra, ir paskui tiesiog pakeičiau aš ją šitose pareigose. Ir taip pat žingsnelis po žingsnelio nuo tos visiškos savanorės dabar esu čia. Taip pat, tu dar studijuoji, ne? Taip, studijuoju. Ir kaip sekasi suderinti darbą su studijom? Dar kaip tik šiandien ryte skundžiausi, kad nesiseka. Ne, bet iš esmės, aš keliu savo iššūkius, mėgstu kelti savo iššūkius ir bandau suderinti. Aišku, kartais būna, kad tiesiog atsibosta man ten. Nežinau, nes atrodo, tu turi sėdėti paskaitoje, kuri tau netrodo labai įdomi, bet tuo pačiu žinai, kad tau reikia rašyti ten projektą kažkokį, ar ten pildyti ataskaitą, ar ten turi susitikimą su savanoriais, ar panašiai. Bet kažkaip išmokti būti vienu metu dviejose vietose, po truputį bandai išmokti. Ir šiaip labai svarbu laiko planavimas tiesiog tokia. Tai stengiuosi tą laiką planuoti, kiek įmanoma daugiau, taupau kiekvieną minutę ir kiek įmanoma maksimaliai stengiuosi iš tos dienos pasiimti. Okei. Okay. Ką tau daugiausia? Tu prasme, vieną didžiausią naudą, ką tu atnešė Eurodeskas? Labai sudėtingas klausimas. Gerai, dvi. Dvi, ar ne? Tai viena tikrai sakyčiau, kad žmonės, nes man atrodo, kad labai, aš visą laiką turiu labai labai gerą jausmą, apskritai gal reikėtų pradėti nuo to, kad aš nesu iš tų žmonių, kur mėgsta labai demonstruoti savo emocijas ir kaip sakau, kartais gal pasidžiaugiu per dyliai tam tikrais dalykais, bet nežinau geresnio jausmo pasaulyje, negu kad praeina koks nors informacinis renginys arba susitikimas su savanoriais, partneriais ir tu matai, kaip tie, kaip apskritai kur nors sudalyvavo tavo organizuotoje veikloje žmonės, ten išeina laimingi, šipsodami, tau dėkodami, arba tiesiog matai, kaip jie sako, nu dabar aš taip pavarysiu ten ir va, čia yra labai tas geras jausmas. Sunku šiaip apibūdinti žodžiais, bet visą laiką būna tas momentas, kai tu nori staptelti ir tiesiog pasimėgau tą akimirką, kad žiūrėk Silvija, tai dėl ko tu, nežinau, ten nemiegoji porą naktų, nes organizavai kažkokį susitikimą nuo tiek techninių detalių, tų programos ir turinio prasmės. Dabar išvažiuoja žmonės, kurie yra užsikrėtę tą idėją, kad reikia va, čia suorganizuoti renginį, čia kažkur pasinaudoti galimybę kažkokią, kažkur išva
išvažiuoti ir panašiai. Ir šiaip patys jauni žmonės, turbūt tie, kurie mums parašo, kreipiasi, nežinau, ir mums tai yra tiesiog atsakymas, techninis atsakymas, nes mes žinom daug tų galimybių ir pasiūlyti jam kažkokią programą išbandyti. Ir tas žmogus sako, jūs čia ką tik nuspalvinat mano gyvenimą visom spalvom ir panašiai. Nes čia vat, visiškai elementarus pavyzdys. Savaitgalį turėjom renginį tokį galimybių reivas ir jį buvo užsiregistravusi panelė, kuris studijavo medicinos, tarp kitko studijas, jis yra trečiame kurse ir nusprendė jas mesti, nes jai tikrai jos nepatinka ir netinka. Jinai metė ir jis sako, aš pamačiau tada skelbimą apie jūsų renginį, užsiregistravau ir mes tame renginyje irgi kalbėjom apie vairiausias galimybės, ką gali veikti jauni žmonės. Ir jis sako, aš nežinau, ką man dabar išsirinkti, bet man atrodo, kad jūs pakeitėt mano gyvenimą, nes aš jau supratau, kad kur aš link aš turiu eiti, kad dabar tikrai savanoriausiu pusmetį, tada nuspręsiu, kokias rytis man iš tikrųjų traukia, tada galbūt pradėsiu naujas studijas, o galbūt darbo ieškosius ir panašiai. Tai vat šitie momentai, tai yra būtent apie ką yra Eurodeskas, man atrodo, kad tu matai tuos žmonės, kurie išeina laimingi su tam tikrais atsakymais, nes čia natūralu iš tikrųjų turbūt, kad kai žmogus turi kažkokių klausimų, lūkesčių ir kai jie būna išpildyti, tai tas yra pats geriausias jausmas, kai tu prisidedi prie tų tam pačiam žmogui, bet ir taip. Tam, kas padeda išpildyti. Padeda jo atrasti tą kelią, tai va tai tas yra geriausias Eurodeska jo momentas. Kas dar yra, tai aišku, yra komanda, kai mes dirbom tiek su regioniais partneriais, tiek su savanoriais, tiek komandų nacionaliniam koordinatoriaus komandoje Lijote pačiame. Tai, pavyzdžiui, šiuo metu mano komandoje dirba, esam keturiese, dirba dar trys darbuotojos, tai man jos tai yra kažkas gyvau, nes atrodo žmonės, kuriais galiu pasitikėti 100%, tokių retai pas mane atrodo gyvenime buvo, bet nu, jos tokias yra, nes lygiai taip pat visos tik idėja, kad viskas prasideda nuo jauno žmogaus ir mes dirbam vardant jauno žmogus. Ir mums turbūt yra geras palengvinimas, kad pačios esame jauni žmonės ir tiesiog, nežinau, noriu paskelbti kampaniją, kokią nors organizuoti tą patį renginį, sakykime, visiškai basicą. Tu visą laiką pagalvoji, ar tau pačiai būtų ten įdomu. Pasitikrini per save, per savo draugus, per savo kitus bendraamžius ir tada mums taip yra lengviau turbūt pasiekti tą sėkmingą rezultatą. Ok, na, aš šiaip realiai iš savo savanorystės pagalvojus, tai irgi panašiai tą patį jaučiu. Ypač žmonės. Aš man rodos dėl to ir pasirinkau tą savanorystę, kad ne tik ir pats sužinai daugiau, ir dar kitam padedu sužino daugiau. Taip. Ir paskutinis klausimas šiandieną, kokį patarimą duotum sau, kai buvai mokinė. Ta prasme, iš dabar savo savo mokiniai. Nežinau, gal laisvės daugiau palinkėčiau. Dėl to, kaip suprasti laisvės, tai kartais jausdavus, iš tikrųjų, nu, vis tiek, kai tu mokysi mokyklą, tu jauti tam tikrą sistemą ir panašiai. Tai aš, pavyzdžiui, visą laiką, būtų aš 11 klasė, tai tikrai pakartočiau. Dėl to, kad 11 klasė man buvo tokie metai, kuomet aš buvau atsidavusi Eurodesku ir lygiai gračiai mokinių savivaldai mokykloje, tai man visą laiką kyla mintis, kad kai buvau toje mokinių savivaldai, tai mes tiesiog sakydom, kad mokykloje yra, nežinau, chill zonas nėra, tai padarykim ją. Nueini pas direktorių ir sako, ne, nėra finansų ir panašiai. Ir tu tiesiog iš to pykčio šiek tiek, kad tau neleido, galvo, dabar vat paimsiu ir padarysiu taip, kad būtų ten, mes surinksim tą paramą remėjų ir tada, kai padarysim tą chill zoną, tu galėsi ten žiūrėti ir ten galvo, nu, čia vat jie patys pasidarė. Tai vat, iš tikrųjų, viskas prasidėjo irgi iš tos laisvės, kad tiesiog kai tu gali daryti, ką nori, iš esmės, ne, tu sistemoje esi, bet būda, kaip tu paįvairinsi tą sistemą, iš esmės, pavyzdžiui, kai tu mokaisi, tu gali pakeisti, tu gali pasakyti, nuėti administracijai, ten trankyti jų duris, jeigu jie tavęs neleidžia ir sakyti, kad ne, mes norim, kad nu, per pertraukas grotų muziką ir ta muzika turbūt gros po tavo to pasakymą, aišku, pat pradžių reikia tolerantiškai pradėti. Nesakau, ir argumentų čia, daug. Jo, ir daug argumentų prisirinkti, nesakau, kad čia reikia jau ten labai streikuoti ir panašiai prie sistemą, bet man atrodo, kad mes turim daug laisvių ir iš tos laisvės kyla daug labai idėjų visokiausių papildomų, kad tu gali paįvairinti tą mokyklos rutiną ir kažkaip paįvairinti, ar ne, tą savo kasdienybę toje mokykloje arba galų gale mokytojai tą pačią, man atrodo, jeigu tu labai gražiai, tolerantiškai jam pasakysi, kad žiūrėk,
nu, mums labai neįdomi jūs pateikite informaciją arba jūsų prezentacija atrodo labai blogai, gal galim padaryti jums šabloną prezentaciją, kuri būtų kur kas patrauklesnė mums jauniems žmonėms, tai tas mokytis, manau, kad po viską dar ir padėkos tau. Tai va tas toksai supratimas, kad tu irgi esi to sistemos dalis ir tu turi laisvę nuspręsti irgi, kaip tu nori mokytis arba kokioje aplinkoje tu nori mokytis. Tai va. Tai aš žodžiu, drąsos eksperimentuoti, dar taip pridėčiau. Ačiū Silvija, tau. Ačiū tau, Fausta, kad pasikvietei. Daugiau informacijos šios serijos tema gali rasti mūsų Facebook puslapį ir Instagrame. Komentuok pastabas ir pasiūlymus kaip tobulėti, nes tobulėti tikrai norim. Tad nebijome kritikos. Be to, kokia tema tave domina ir norėtume apie tai išgirsti. Šį epizodą vedžiau aš, Faustas Raguskaitė. Garsas suedytina ir ties techniniais klausimais man patarė Kristupas Grigalavičius. O tave atlydė iš šį epizodą ir išlydė iš jo Eimanto Leknicko bytas.